2014 rugpjūčio 15 dieną Šaukėnų miestelis švenčia 515 metų jubiliejų. Ta proga, aš tikiuosi, susirinks nemažas būrys vietinių šaukiniškių aplinkinių kaimų gyventojų atvykstančių čia į Šaukėnus, buvusių šaukiniškių. Tad linkiu visiems geros šventės, gerai pasibūti, susitikti pažįstamus ir senai nesutiktus draugus. O šaukiniškiams linkiu bendruomeniškumo, kuo daugiau aktyvumo, stengtis tvarkyti savo sodybas, kad Šaukėnai atrodytų gražus ne tik tai mums patiems, bet visiems atvykstantiems į Šaukėnus žmonėms. Geros visiems šventės!